Sveikučiai, sveikučiai. Noriu pasidalinti su jumis, kas vyksta mano gyvenime. Dabar tokia visa čia pasivėlus ant saulės, sėdžiu labai karšta. Darausi hipnozę, gausos hipnozę ir pradėjo vykti stebuklai. Tai noriu su jumis pasidalinti, kokie stebuklai vyksta. Hipnozės metu visada ateina aiškumas, ką daryti, kaip daryti, kodėl daryti, tikslus ir aiškus, vietos nustatymas, nežinau, atėjo kursas man, kurį aš jau senai galvojau daryti, bet vis niekaip neprisiruošiau, nes tai nepakankama, tai dar kažkas, nors žinau, tikrai žinių turiu labai daug ir tikrai galiu dalintis ir labai daug galiu duoti iš tikrųjų žmonėms, bet visą laiką atrodė, ai, dar nepakankama, ai, dar tas negerai, dar anas, dar penktas, dar dešimtas ir taip toliau. Tai dabar su tom hipnozėm labai labai iš tikrųjų super stipriai viskas darosi ir vyksta. Atėjo aiškumas mano kurso, kada jį turiu paskelbti, koks jis turi būti, kas jame turi dalyvauti, kokios turi būti paskaitos, data, kada jis turi vykti, valanda, kada turi prasidėti, kada jį turiu paskelbti, kokia kaina jo turi būti ir taip toliau, ir taip toliau. Iki smulkmenų, iki pačių smulkmeniškiausių smulkmenų. Kitas dalykas, kas pradėjo vykti, kurį laiką, šiaip gyvenu tikrai gausoj ir visada gausoj, bet jinai ateina kitais dalykais, ateina žmonėm, daiktais, galbūt ten gaunu dovanas, kursą dovanų gaunu, tai stovykla kokia, tai ten dar kažką, bet piniginių vienetų jisai sunkiai, kurį laiką jau ateidavo sunkiai. Ir dabar pasidariau hipnozę užvakar berods. Tai jau nežinau, kelintai iš eilės, nes iš tikrųjų tai neskaičiuoju, nes pradžiai dariau, paskui praleidau, dariau, bet galiu pasakyti vieną dalyką. Jinai veikia bet kokiu atveju, bet kai jūs darot ištisai dieną dienoj ir nepraleidžiat, veikia turbūt 100 kartų stipriau, nei jūs darytumėt pavieniui. Tai aš dabar dariau iš eilės turbūt 6 dienas, 7 gal kažkas tai ir pramušė. Pramušę, padariau gėlę lotosą, įdėjau į Facebooką ir iškart pasipylė užsakymai. Tai šimtų milijonų procentų veikia. Aš žinau, kad hipnozė iš vis jinai veikia, nes tai yra mano pagrindinis įrankis, kurį atradau per 10 metų iš tikrųjų ėjimo šiuo keliu. Toks vienas stipriausių įrankių, kuris padėjo man išsikapstyti iš daug dalykų. Tai va, vienas iš jų, kas ateina, dabar ateina gausa jau piniginių vienetų. Jis ateidavo šiaip gausa visokiojo, bet dabar jau ir piniginių vienetų, nes anksčiau pinigai ateidavo per mano vyro rankas. O per mane būdavo taip, bet tai yra, tai nėra, tai yra, tai nėra, arba jeigu yra, jie labai greitai kažkaip jau ir kažkur dingsta. O dabar tiesiog, va, užsakymai pasipylė. Ateina vėl informacija, šiandien pasidariau vat nesenai irgi hipnozę, pradėjau informaciją toliau, ką daryti ir kaip daryti, ir ką, ir kur, ir su kuo, ir taip toliau. Toks aiškumas, ta prasme, aš pati esu teta healingo praktikė, reiki praktikė, intuityvaus gydimo praktikė, daug šamaninių praktikų praėjus ir taip toliau. Ir tikrai yra gilis viskame, ir teta healinge gali labai labai giliai nueiti. Bet hipnozė kažkaip sudėlioja tokius kaip taškus anynai, tiesiai, aiškiai, bam, eini į ten, į veiksmą, į tą paveikslą, tau atsiveria, tau ateina aiškumas, po to tau atsidaro žinojimas, tau ateina žinutė, aiški žinutė, kuri tau, kurią tau perteikia, pasako, daryk taip ir taip, ir jeigu tu darai, viskas kuo puikiausiai vyksta, tik tai reikia klausyt širdies, ką širdis sako ir taip toliau. Tai man tai yra wow, tikrai, nežinau, Otilija, aš tau be galo esu dėkinga. Pasipylė ta gausa ir iš tikrųjų kiti dalykai, kas vyksta, tai va taip, pagalvojau, kaip norėčiau šito dalyko. Ai, bet neturiu pinigų. Bet ai, suteikiu galimybę, kad galbūt ateis. Opa, ir atėjo. Ta pačia diena už poros valandų atėjo.
tai, ko aš norėjau. Kitas variantas. Aš dabar laikausi subalansuotos mitybos, ten su svoriu tvarkausi ir taip toliau. Ir žiūr, mano treneris paskelbė stovyklą 3 dienų. Kau 100 eurų. Nu, nėra labai daug, bet aš jų dabar neturiu. Tuo momentu, kaip pagalvojau apie tą stovyklą. Bet galvoju, labai norėčiau tą stovyklą. Ai, bet galvoju, paleidžiu. Paleidžiu mintį ir paleidžiu, kad ateitų kažkokia tai galimybė. Jeigu man reikės ten būti, aš tą galimybę gausiu. Aš tą pamačiau turbūt... Dabar bijau sumėlot, ar tą pačią dieną, ar ant kitos dienos. Ai, ant kitos dienos, man atrodo, treneris man parašė. Sako, klausyk, gal tu norėtum dalyvauti mano stovykloje? Ir norėčiau tau pasiūlyti, sako, gal tu norėtum pasavanoriauti prie maisto ir tuo pačiu dalyvauti stovykloje ir visose praktikos ir taip toliau. Tai wow, kokia galimybė, ką? Superinė galimybė, aš 3 dienas būsiu nemokamai stovykloje, kur labai norėjau. Ir dabar viskas vyksta va taip, va, tik tai, kai aš visada sakau, atsargiai su norais, galvokit, ką, ko norit, ar tikrai to norit, ir gerai apgalvokit, kaip sakot, nes pavyzdžiui, jeigu nori numesti svorį, nori numesti 50 kg, tai reikia labai atsargiai, nes gali, pavyzdžiui, nupjaut kojas. Čia bajeriukas, juokelis, bet niekada nežinai, kas gali nutikti. Tai reikia sudėlioti mintis, sudėlioti norą, tai, ko tu nori, kaip tu įsivaizduoji, ar ne. Pavyzdžiui, kas liečia su svorio metimu, tai man labai patinka mano draugės pasakymas, kurį aš pati dabar naudoju, kad aš nemetu svorio, o svoris mane palieka. Tai labai geras dalykas. Tarp kitko, su svoriu lygiai taip pat. Aš labai ilgai, labai daug metų ieškojau, kaip išeiti iš to. Ir niekaip neradau atsakymų. Ir po vienos hipnozės, po vienintelės hipnozės, kuri truko 3,5 valandos, asmeninė hipnozė, aš išėjau iš užburto rato. Ir pamačiau, ko nemačiau 20 metų. Aš viršsvarių turiu ne 20 metų, bet viskas prasidėjo prieš beveik 20 metų. Ir aš pamačiau, ką aš pasidariau su savim, ko aš palinkėjau savo, ką aš savo uždraudžiau. Ir aš tuos dalykus jau mačiau anksčiau. Ir per šamanines praktikas, ir per kitas praktikas. Bet vienintelis dalykas – hipnozė, kuri man padėjo išeiti iš šito ir pradėti mesti svorį. Pradėti tvarkyti su mityba, pradėti tvarkyti su savo viršsvoriu. Ir dabar jau praėjo, kiek čia dabar praėjo, 4 mėnesiai ar kažkas tai apie 4 mėnesius, aš mečiau 12 kg. Ir be jokių kažkokių pastangų, nei aš sportuoju, nei aš ką, aš tiesiog subalansuotą mitybą valgau ir darausi hipnozės ir praktikuoju knygų skaitimą, bet knygas ne tai, kad aš skaitau, bet jas dar ir analizuoju ir rašau. Tai darau tam tikras praktikas ir einu savo svajonės link ir jaučiuosi super gerai, labai gerai, va ir spinduliai saulės, patvirtinimai visokiai iš viršaus, iš apačios, iš kur tik nori. Apšviečia mane. Tai va. Tai ką noriu pasakyti, darykite hipnozę, nes tai yra superinis, labai galingas įrankis, kuris gali padėti išspręsti jūsų problemas, jūsų, nežinau, išpildyti jūsų svajonės ir atrasti save, eiti pas save į gilę, pamilti save ir daug dalykų. Tai va. Tai ką. Ačiū, kad žiūrėsit mane. Tikiuosi, gausit kažką gero savo ir gražios dienos. Su meile, Laura. Iki.